Birželio 30 Liepos 7 dienomis vyks mūsų organizuojama stovykla pavadinimu į laisvę. Pavadinimas iš tiesų yra labai simbolinis, reiškiantis nuotaiką, su kuria žmonės išvažiuoja iš mūsų stovyklos. Nukritę kilogramai. Nauji įpročiai, motivacija kažką keisti savo gyvenime, atrasti nauji draugai ir galbūt draugai tai visam gyvenimui, likusiam gyvenimui. Ir dar bendraminčiai, kai supranti, kad nebesi vienas šitam pasaulyje ieškantis atsakymų į savo svarbius klausimus. Labai kviečiu atvažiuoti šeimą su mažamečiais vaikais. Įsimeskit palapinės, vaikams patinka palapinės, net jei ir gyvensite nameliuose. Vaikų čia laukia dieniniai ir naktiniai žygiai, įvairūs žaidimai vandenyje ir ant žemės. Virimas maisto ant laužo žygiuose, susitikimai su žaliaja močiute ir kiti užsiemimai praturtinantis jų patirtis. Suaugusiems paruošėm taip pat įdomią programą. Rytinės mankštos, maudynės, varžybos žaidimai, dieniniai ir naktiniai žygiai suaugusiems taip pat. Susitikimai ir užsiemimai leidžiantis pažinti geriau save su žinomais Lietuvoje lektoriais ir mamos. Čia nereikės gaminti. Čia už jūs tai darys profesionalus virėjai skaniai ir taip, kad patiktų jūsų vaikams. Įsimeskit palapinės arba pasirinkite gyventi nameliuose ir atvažiuokite į savaitinį žygį pavadinimu į laisvę. Ir mes tikim, kad jūs šitą nuotaiką parsivešite namo ir užkrėsite ją visus kitus savo namiškius. Registracija į stovyklą vyksta mūsų puslapyje www.sveikuoliai.lt. Iki malonaus.